Sveiki, trumpai, negalėjau padaryti naujo video iš kiemo pusės, nes iš tikrųjų trukdo visai ir stengiasi trukdyti tapinas su savo teismais. Ir šiandien kaip tik buvo teismas ir paaiškėjo daug nemalonių dalykų tapinui. Tiesiog priminiau, nes tapino pusė advokatai bandė nupiešti, kad Andrius Tapinas yra tiesiog krištolinės moralės žmogus, nepriekaištingos reputacijos ir etiškas žurnalistas. Tai šiandien posėdžio metu tiesiog ir pateikiau informaciją, kad Tapinas yra įsipainiojęs į autorinių teisių vagystė, tai grupės Dinamikos kūrinį neteisėtai perdirbo. Jau šitas skandalas yra žinomas, kad Tapinas nepagarbiai ir neatsakyčiau chamiškai atsiliepinėjo apie prezidentą Nausėdą, nesvarbu šiuo atveju, reiškia, tinka mums to prezidento pažiūros ar ten pasisakymai ar netinka, tai yra valstybės vadovas ir su jo bet kuriuo atveju reikėtų elgtis pagarbiai, nepriklausomai nuo to, ar sakysim, man irgi jisai nepatinka, bet reiktų elgtis pagarbiai. Ir lygiai taip pat Tapinas visiškai chamiškai, patvoriniai, buduliškai tiesiog pasiuntė ant trijų raidžių Seimo narį Valkiūną, kuris atsisakė remti tai, ką norėtų Tapinas, ten įvairiausius tos Ukrainos projektus. Tiesiog pasiuntė, kaip matote, kaip ir parašyta. Ir čia iškyla dilema, kodėl Tapinas nepasiuntė tą pačią kryptim Gabrielių Landsbergį, kuris irgi, būdamas turtingiausias Seimo narys, turtingiausias ministras, turtingesnis ir už tą Valkiūną, man atrodo, irgi neparėmė jokių projektų šito susijusių su Ukraina. Nu, kaip jis sakė, įvairiais būdais jisai mintimis remia. Labai daug žmonių Lietuvoje susitelkė, paramą teikia. Gal jūs pats asmeniškai, aišku, na ir darbų prisidedate pagalbą, bet gal, nežinau, pinigais paukojate, drabužių, pinigų, kažko? Stengiuosi daryti viską, ką galiu. Ir laisvę laiku taip pat. O ką, kas tai būtų konkrečiau? Taip. Įvairios ir kitiems žmonėms prieinamos formos. Aukojate kažkiek? Visos ir kitos formos. Tai visi šitie nemalonus faktai tiesiog buvo paviešinti teisme, įrodantis, kad ieškovas, tai yra Andrius Tapinas, nėra etiškas žurnalistas, nėra krištolinės sąžinės ir skaidrumo ir tiesiog yra įsipainiojęs į autorinių teisių kūrinio pasisavinimą. Tai yra rimtas pakankamai nusižengimas žmogui, kuris daug metų dirbo žurnalistikoje, televizijai ir puikiai suvokia, kad negalima savinti svetimo kūrinio. Tiek trumpai, dar tų teismų numatytai į priekį daug, aš apie juos vėliau informuosiu.